Sveiki, šiandienos tema yra skiepyti pomidorai. Ir mes esame Vievyje, Sėkluvos šiltnamyje. Rasa, papasakokite, prašau, apie skiepytus pomidorus. Kas tai yra, kaip jie atsitinka, iš ko jie pagaminami, kaip čia pasakyti? Ar geriau yra, negu kad mūsų įprasti? Ir aš labai tikiuosi, kad parodysit mums, kaip iš tikrųjų jie atrodo. Skiepyti pomidorai. Na, apie skiepytus vaismedžius žinome visi, girdėjome ir nieko nuostabaus, kad mes auginame, sodiname. O skiepyti pomidorai tai yra kažkas tai naujo, kaip ir. Bet jie gaunami ir auginami daigai taip įprastai, panašiai kaip ir skiepyti vaismedžiai. Tai yra turim poskiepį, turim įskiepį. Rasa, tai kurioje vietoje yra tas skiepas? Kaip aukštai jis yra? Na, skiepo vieta, tai yra kur poskiepis jungiasi su įskiepiu. Paprastai jis yra žemai, va čia mes matome toks tarsi žiedas, tai yra saugimo vieta ir viršui sustorėjimas, tai va, kas apačioje yra poskiepis, kas yra viršuje, tai yra įskiepio dalis. Skiepo vietos niekada negalima užkasti žemėmis, nes pomidoras yra toksai augalas, kai bandys šaknelės leisti, jau matom, net ore truputį. Norės aplenkti poskiepį, kadangi jis yra svetimas kūnas jau lik, bet kai neturi kitos išeities, turi traukti viską, siurbti vandenis, medžiagą iš poskiepio. Čia aš matau du stiebus, taip? Čia yra du stiebai, bet mes matome, kad jie šakojasi toliau, viena pusė į du ir kita į du. Na, skiepyti pomidorai auginami įprastai mažiausiai dviem šakomis, o mes darom eksperimentą ir jau antrus metus auginame keturiais stiebais ir matome, kad puikiai išaugina vaisių kiekis ir dydis labai smagus akiai žiūrėti, taip kad verta auginti keturiomis šakomis arba bent trimis. Šitas pomidoras yra naujas. Planuojame įvesti tik šiemet į savo asortimentą. Šiaip jau vardas tikrai gražus. Irgi matyti skiepo vieta, jinai yra paviršyje, irgi tarsi žiedas toksai. Ir kiek čia yra stiebų? Čia yra, dabar matome, iš apačios trys, bet vienas stiebas vėlgi šakojasi į dvi dalis. Iškės, vėl auga keturi stiebai. Ir derlius tikrai yra įspūdingas. Taip, dabar čia yra prinokė, viršutinės šakos dar auga. Matome, kad beveik visos kekės yra pilnos, nors karštis buvo tai bent po kelis, bet yra užsimezgę. Pomidoriukai žali dar yra maži, bet jie užaugs, pasieks reikiamą dydį. Rasa, o štai šitie labai dideli pomidorai. Nejaugi jie nepritrūksta maisto medžiagų, augdami tik tai iš vieno pomidoro ir augdami keturiais stiebais? Kaip jau ir minėjau, pomidoras yra skiepytas. Auga keturiais stiebais, bet vaisiai matome didžiuliai. Kodėlgi jiem užtenka maisto medžiagų? Vėlgi ta pati galinga šaknų sistema. Jeigu mes pasipakastume tai, kas yra už šiltnamio pievelė, mes rastume ten gausybę šaknų va šito pomidoro. Jisai iškeliauja netgi už ribų šiltnamio. Ir jeigu mes rauname tas, paskui rudenį rauname, tai tos šaknis ir pasilieka ten. Praktiškai jų neįmanoma, tenka ir kastuvų nukirsti jas. Matome, tai šaknis kaip tokios galingos, kad taip, šiltnamio išeina. Taip, išeina. Visiškai tai buvo aptikta netyčia, kai kažko tai mes ten ieškojom, tyrinėjom ir galvojom, kas ten per virvės tokios už šiltnamio pasirodo, po truputį raunant atkeliavom iki pomidoro. Tai įsitikinom tikrai, kad ta šaknų sistema, nors jinai po žemė nėra matoma, bet taip kaip netyčia paimi ir aptinki, pamatai ir įsitikini, kad tikrai taip yra. Ir vaisiai tikrai dideli, auga, čia trašų yra minimaliai, daugiausia mes dėjom tik po šaknim, kai sodinom daigus, kaip ir daro visi augintojai pomidorų, kažkiek tai jų ten įdeda. Ir rezultatą matome, labai džiaugiamės. Štai čia akį traukia geltoni pomidorai. Tai kokių veislių gali būti, ar didelis pasirinkimas tų skiepytų pomidorų?
Skiepyti pomidorai, tai mes žinome, kad yra poskiepis ir įskiepis. Įskiepį, kaip ir minėjau, gali minti bet kurią veislę, kuri auginama, gali būti auginama ir kaip įprastas pomidoras, ir gali būti naudojamas kaip įskiepis. Na, šitą veislę matome tokia negraži, širdies formos, geltona ir su dryželiais oranžiniais. Labai mėsinga, vaisiai labai dideli, skanus, su labai mažai sėklų. Šitą veislę vadinama Gormansan, tai reiškia išvertus lietuvių kalbą gurmanas. Tai matome pagal išvaizdą tikrai kiekvieną gurmaną tikriausiai suviliotų. Rasa, tai kasgi ten po apačia yra? Kas yra poskiepis? Į ką yra skiepiama ta naujoji veislė? Poskiepis tai yra specialiai sukurtas pomidoro hibridas su labai stipria galinga šaknų sistema. Tai jis yra dar kažkoks hibridas specialiai sukurtas tam, kad būtų poskiepis? Taip. Tai nėra kažkoks tik tai truputėlį galingesnis pomidoras, ar ne? Ne, truputį ne. Mes bandėme auginti patį poskiepį kaip įprastą pomidorą. Pasižiūrėti, kasgi čia gausis. Ar jis augina kokius vaisius, arba neaugina. Grinai smalsumas. Auginom, augalas tikrai galingas, užauga, stiprus. O vaisiai tai panašus į mūsų vyšninius pomidoriukus. Kekelės tokios labai tvarkingos, o pats vaisius yra žalsvai geltonas. Skonis skiriasi tikrai negu šitie mūsų auginami pomidorai. Labai savotiškas. Na, turėti jį galbūt irgi šiek tiek įdomu palyginimui, svečiams pavaišinti, va, kaip linai tokie irgi parodyti. Ir kvapas skiriasi, lapų kvapas. Pagal kvapą galima tikrai atskirti tą poskiepį nuo įprasto pomidoro. Skiepyti pomidorai dar turi vieną labai gerą savybę. Ši vasara, praeitą vasarą buvo tokie dideli karščiai, visi eina į parduotuvę klausia, ką daryti, kad tie užmėgstų, va, kiek tuščių kekių susidarė. O skiepyti pomidorai paprastai, jie nors mažiau per karščius, bet vis dėlto užmesga. Kekėje, pavyzdžiui, jeigu šita kekė yra šiek tiek didesnė, šita dar didesnė, tai matome per pačius karščius, kur buvo, tai būna vis tiek 3-4 pomidorai. Jeigu šitose kekėse 5-6, tai čia vis tiek 4 yra. Tai tikrai mes kiek auginam, kiek darom bandymų, visą laiką mums rodo, kad nesvarbu, karštis ar vėsesnė vasara, vis tiek skiepytas pomidoras mėgs. Tuščių kekių nebebus. Štai čia turime veislę Manistelą. Vaisiai avietiniai, tikrai gražus labai, tiesiog prašosi skinami, nes jau baisu, kad nebeatlaikys ir nutrūks. Pomidorai, va šita veislė yra ypatinga tuo, kad turi labai daug atsparumų ligoms. Tai tikriausiai iš mūsų viso asortimento viena atspariausių veislių. Na, matome, kad tikrai ir lapai yra žali, dar ne vienos praktiškai ir dėmelės nėra. Tai rodo, kad ne tik skiepytas pomidoras yra sveikas, bet ir turi įtakos ir pati pasirinkta įskiepyta veislė. Jeigu auginame net 4 stiebais, kiek vietos reikia skirti vienam pomidoro daigui? Taip, skiepyti pomidorų daigai užima daug daugiau vietos negu įprasti. Na, mūsų šiltnamė matom, kai kuriem pomidoram yra skirta net iki 1,5 kvadratinio metro, kadangi šakoms įsidėstyti reikia erdvės, jeigu bus per mažai vietos, tai ir mėgs blogiau pomidoras, nes jiems reikia šviesos. Na, kartais užtenka ir kvadratinio metro, bet niekada nesusispauskim per daug. Bus ir prižiūrėti daug sunkiau, ir derlius nebus toks, kokio laukiame. Vis dėlto šaknų sistema yra galinga, plečiasi į šonus, į gylį, jai reikia irgi erdvės. Nebus iš kur paimti tiek daug maistinių medžiagų, negalės išauginti tokio puikaus derliaus. Nors ir šaknų sistema galinga, bet vis dėlto erdvė reikalinga. Matome ir miške pušys auga arti viena kitos, tiesiasi į viršų. Lauke jos keruojasi, auga plačiai, tai lygiai taip pat ir mūsų skiepyti pomidorai. Vietos užima vienas daigas, galiausiai išaugdamas į tokį labai platų pomidorą su 4 stiebais, daugmaž tiek, kiek įprastai užimtų kokie 3 pomidorai. Taip, ne? Maždaug taip. Tai tiek panašiai. Vietos ir turim skirti. Taip, tiek ir turim skirti, ne mažiau. Nes rezultatas bus daug blogesnis.
pomidorų veislių paskirtis gali skirtis. Mes matome, kad pomidorai skiriasi ne tik savo formą, dydžiu, skoniu. Vieni yra sultingi, kiti yra mėsingi, vieni yra maži, kiti dideli. Va štai rankoje turiu tokį mažą pomidoriuką, Summer Sun. Jis yra labai saldus. Dabar visas tas pomidorų vaisių saldumas matuojamas briksais. Šitas pomidoriukas, Summer Sun, turi maždaug nuo 8,5 iki 10 briksų. Na, kaip pats didžiausias arba labai jau saldžiųjų laikomais pomidorų vaisių yra būna 13 maždaug. Jau čia laikoma, kad labai daug. Na, tai matome, kad jeigu tai ir 10, tai tikrai labai, labai, labai saldus ir skanus. Štai šalia mes stovime veislę vadinamą Kongo. Pomidorai yra avietiniai, ovalo formos. Ir kaip jau minėjau, kad skiepytų pomidorų vaisiai, jie nemažėja. Kokio dydžio yra apatinėse kekėse, tokio bus ir viršutinėse kekėse. Vėlgi ta pati šauni šaknų sistema, kuri sugeba aprūpinti ir šaltesnių, vėsesnių orų, vaisius maistinėmis medžiagomis ir vandeniu. Dabar šitie pomidorai yra, matome, tokie gana tvirti, juos galima marinuoti, galima tinkami netgi raukti, avietiniai, vidus turi mažai sėklų, labai skanus, man jie labai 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 patinka, todėl norėčiau tikrai juos pristatyti. Pristatėme tikrai nemažai skiepytų pomidorų, aš asmeniškai tikrai sužinojau daug, ačiū labai Rasa. Labai malonu buvo pasidalinti savo patirtimi, savo žiniomis ir aš manau, kad ne vienas augintojas susidomės kaip tais pomidorais ir pamėgins juos auginti. Taip, tai linkėjimai sėkluvai, o jūs parašykite apačioje komentaruose. Ar buvote taip pat naujokai šitoj srity kaip ir aš ir pirmą kartą sužinojate apie skiepytus pomidorus daugiau, o galbūt jūs jau tokius esate auginę, tai pasidalinkit savo patirtim. Ačiū, kad žiūrėjot šį kartą, susitiksim šitam YouTube kanale visai netrukus. Iki!